didžiai išnyko. Jokauja žmonės. Здравствуйте, ваша публика! Сегодня вы поздравляю шоу «Хору Корей». И вот так. Вместе штикрую. Эсами, гнеблоги, другайни с дирбами, курмяс дирбами. Бродвею спица. Ir mes žinome, norėtume padėkoti savo darbdaviams, kad leido mums pasipuošti šią nuostabę. Šiais marškinėliais nuostabiais. Tai vat, labai dėkojame ir taip pat labai norėtume dar padėkoti labai labai daug žmonių. Bet pradėsime nuo to, kad papasakosime, kas mes tokie. Nu, Kazimierai! Aš noriu pristatyti geriausią savo draugą Aloizą. Nu, labuką! Nu tai va, tokios tokelės yra pas mus. Turbūt reiktų grįžti į realybę ir pašnekėti mūsų normalią kalbą. Pirmiausia, reikalas yra toks, kad šį vakarą mes ir vėl susitinkame, kaip ir kiekvieną vakarą. Per Chameleono televiziją. Per Chameleono televiziją. Dabar, Aloizai, būk geras, paplok. Nes tai yra be galo nuostabus ir... Be galo nuostabus ir labai svarbus žmogus mums, nes jis mums padės atlikti mūsų pasirodymą. Taigi, Aloizai, mes visa širdimi norime padėkoti dramos teatrui, kad paskolino šį nuostabų, talentingą, garbingą žmogų mūsų pasirodymui. Ačiū Jums, Sigitai, kad Jūs sutikote atvykti pas mus ir galbūt norėtumėt perduoti žmonėms kokią žinę ar kokią žinutę ar palinkėjimą, ką nors nuo savęs. Perduoti mikrofoną Jums. Nuo savęs. Tik dabar vadinsia... Jūs apie, kiek visas koras, tai jūs, aš net susipainioju, tiek daug mano jaunystės veidų matau, nu, iš to filmo Dičiaus karjera, ir tiek tų dičių, kad aš taip tiesiog neturiu ką, ir tada labai džiaugiuosi, aišku, kad jų vis tai klonuojasi, ir atsirado labai daug. Tai, kągi, tai jūsai, tai tikrai, aš vat, matot, va dabar aš žiūriu, va taip, į akis ir net galvoju, kas čia dabar daros. Aš grįžau, reiškia, jaunystę savo ir
ir ką aš čia matau, kaip veidrodė, ne? O kągi, tai, tai ja, linkiu jums tikrai čia kaip svečias, bet linkiu jums labai, man tai patinka jūsų, nu čia galiu pasakyti žmonėms, kad patinka man pasirodymas šiauliečių ir jūs supratot, ką aš norėjau pasakyti, ne? Nu ta prasme, kad, kad visada, visada reikia palaikyti juos, nes tikrai įdomus sprendimas šitos, šito dueto. Taigi ką, viskas, kiek daugiau sakau, aš tiesiog sėkmės, sėkmės ir, ir jeigu jie galės kad nors balsuoti, tai tegu balsuoja, pabalsuokit. Ačiū labai. Ačiū jums. Jūs turite progą šiandien pasveikinti visus Lietuvos gyventojus su kokia šeštaja, penktaja? Penktaja. Penktaja laida? Karų karų laida. Taip, visai šiuo galime paploti, visi ploja, girdime pilną pavismentą. Sakykit, Laura, mes turime šį labai klausimą, mes žiūriu panašius truputį visos trys. Iš kur jūs gavote šituos puikius ūsus? Ar tik ne Baltic Hair mums dovanojo šiuos ūsus? Kai gerai laistai, tai raugo. G. O. G. O tai sakykit, su kuo laistėt? Su, su... Su, su kuo? Su alum turbūt. Ai, kaip. Jokavai. Nu, žodžiu, vyrukai, pasakykit, ką norėt pasakyti. Mes labai norėjome padėkoti Baltic Hair už šituos nuostabius dailius uselius ir kad jie mus šiandien taip gražiai papuošė. Ačiū jums. Mua. Ir vėl girdisi ovacijos. Bravo, bravo. Ir šitie useliai keliauja toliau. Ačiū, Laura, jums. Mes važiuojam. Aš Laurinas, beje. Laurinai, ačiū, Laura. Iki, iki greito. Gerai. Sakykite, Pauliau, kokios jūsų nuotaikos? Puikios, ačiū. Labai trumpas atsakymas. Mums reikia ilgesnio. Go. Go. Sakyk, ką galite pasakyti apie šiandienos nuotaikas visas? Puikios, ačiū. Jūs labai šiandien išsamus. Monika, gal Monikai, gal tu nori ko nors paklausti? Aš norėčiau, Paulius, paklausti tokio klausimo. Pauliu, ar jūs nesusigundėte įsigyti tokias kelnes kaip mūsų? Susigundėme. O jūs matote, kur pardavimas? O kas mums davė šias kelnes? Ogi šias kelnes mums dovanojo Faustė. Paplojame, Faustė. Faustė! Ačiū, Faustė. Ir paprašysim Faustės, kad duotų dar vienas kelias ir Pauliui. Paulius sakė, labai nori. Labai nori. Ačiū, Faustė. Pat su tokia kišenė, Paulius nori labai kelią. Taip. Kelinu, va. Taip. O taip, ir va taifa, ką būtų, va taifa. Ne, nu baikit. Vyrai, baikit. Vyrai. Vyrai. Kur tavo ūsai? Štai čia. Ar jie man tinka, aš dabar sprendžiu. Tinka, ne taip susitėjau. Tinka ar netinka, kaip jūs manote? Parašykite postuose ir aš nuspręsiu, ar augintis ar nesiauginti tokius ūsus. O kaip mes manome, kad auginam. Aš manau, kad Andriui labai tinka šitokie ūsai. Labai gražiai atrodo. Labai gražiai atrodo. Aš įsimylėjau tokią vieną merginą iš Šiaulių. Žinai, koks jos vardas? Ne. Diana, vaiva Dienė. Čia Diana! Aš irgi ją žinau. Bet jis labai stengiasi dėl mūsų choro. Ir mes labai norim jai padėkoti. Galim paploti. Dėkojam Dianai. Diana, ačiū jums už viską. Ačiū už mūsų portalą, ačiū už mūsų Facebook puslapį, ačiū už jūsų širdį, už jūsų pagalbą, už jūsų žaikvotas akimirkas, už jūsų ateimai mūsų repeticijas, už viską, viską. Ir už tai, kad mum padedat. Ir už mūsų korteles, ir už mūsų viską, ir už maistą, ir už džiaugsmą. Nu, turbūt už viską jai galime padėkoti. Taip, Monikai? Taip, Aloizai. Taip. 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 O dabar aš matau Dianos spindulėlį, žiūrėk. Žiūrėk, ką Diana padarė gražiausio gyvenime. Tai yra Domas. Sveikas, Domai. Labą dieną. Labukas. Ką tu galvoji, kaip tu jautiesi? Aš jaučiuosi puikiai. Kaip jūs jaučiatės? Pasakyk, įdomu, kai gal tu norėtum mamai, Dianai, pačiai nuostabiausiai perduot kažkokį žodį, padėką ar kažką, nes reikėtų. Ačiū, mamo. Kad tu gimėjai darbūt? Nu, skaitai mano mintis. Aha, moku šitą. Aloizai, liktais, taip. Taip, taip. Taip. Ačiū už skanes bandelės, kurias kepi visam chorui, su mano tėčiu, Valdu, kurį pagausit. Greitai pagausim. Jo. Ačiū už viską, mamytė, tau.
Turbūt visas chameleonas turėtų plot, bet jie visi įsibarsta kažkur. Galim padinuoti. Aš širdyje labai myliu savo mamą, tau mano šypsena, ašaras mano. Aš širdyje labai myliu savo mamą, brangiausia šiam pasaulyje. Ačiū! Buongiorno, come estas? Buongiorno, tutto posto. Iš tikrųjų, mes sutikome mūsų labai gerbiamą žmogų. Tai yra, kas, pristatykite, Lauriau? Čia yra nepakartojamasis Valdas Vaivada. Mūsų choro talismanas. Ir antrose pareigos yra chameleono šefas. Bet pirmas pareigos yra stipresnės. Čia yra mūsų choro talismanas. Valdas Vaivada. Mums be jo nesisek. Arba biški sekas mažiau. Sekas puikiai. Mums sekas apskritai puikiai. Bet kai jo nebūn, mums biški nesisek, kai šiauliečiai saka. Bet šiandien mums pasiseks. Aloizai. Taip. Man atrodo, mes ne vietoj. O kur mes turėtumėm būti? O gal pabandom kur nors eit, nes mes tikrai ne vietoj. Kažkaip čia nelabai patogu. Kažkaip man irgi. O, labai gerai išlindom. Ir ką mes čia radom? Nu, radom. Taigi čia mūsų Sigutė. Šiandien ką tu atliksi? Aš būsiu Adelė, ne Sigutė. Aš atsiprašau, Adelė. Atsiprašau, apsipažinau truputį ir labai panašiai mūsų Sigutė. Sveika, ar jaudinėsi? Beškoti. O labai gražiai atrodai. Tai dar negraži, bet būsiu graži. Dar ne... Adelė, aš mačiau, kad tavo bus labai graži suknelė. Labai graži suknelė. Sakai, gal tu žinai, kas ją pasiuvo ir kas tau ją sukūrė? Aha. Man atrodo, sukūrė, tai tikrai žinai kas. Nu, žinau, Irida Skrickienė, ačiū jai. Bravo, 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 bravo. Irida ne tik Sigutį Adelį, bet ir visą mūsų chorui sukūrė pačius gražiausius kostiumus. O Adelė suknelė, gal žinai, kas pasiuvo? Rasa Krištopaitienė. Ačiū Rasai už norim padėkoti jai. Bemiegę naktį. Kas čia dabar Aloizai? Aš nežinau. Aš irgi nežinau. Bet žinau tik vieną, kad už šituos gražius švarkus mes be galo norime padėkoti. Kam? S plus televizijai. Dėkojame S plus televizijai, kad padėjo mums pasipuošti ir padarė mus tokius gražius. Vyrus. Vyrus, tai. Teisingai, Aloizai. Ir ta linksma gaidele baigėme šios dienos reportažą. Iš Tarandės. Uhu! Bravo, paplokit, bravo.